Ši paroda yra dar vienas žvilgsnis į sąjūdžio laikus, kada mes kartu kelios ekspedicijos keliavom Milėnų teltą. Ir šita nuotraukų paroda būtų neįmanoma irgi be kitų organizacijų pagalbos, be Kauno kolegijos, be 9 forto. Parodos nuotraukas galima suskirstyti į dvi grupės arba dvi dalis. Pirmoje dalyje jūs pamatysite vaizdus, kokius ir mes matėme nuvykę į Lenos deltą. Antroje dalyje yra vaizdai, kuriuose pamatysite, kaip buvo statomi paminklai negrįžusiems. Ekspedicijoje dalyvavo Vilniaus ir Kauno jaunimas ir taip pat 3 Lenos deltoje buvo tremtiniai. Tai Vitalijus Staugaitis, kuris Lenos deltoje Trofimovske, būdamas, kurio jau dabar nebėra, jis sustatė visą buvusio Trofimovsko planą. Vaidutis Kasparavičius, kuris buvo atsakingas ir kuris vadovavo titaninių konstrukcijų gamybą Lietuvoje. Ir Ona Rudalevičinė, kuri iškėlė daug metų iki ekspedicijos idėją, kad reikia važiuoti ten ir statyti paminklus. Man irgi malonu pasakyti, kad paminklų projektus sukūrė jaunas žmogus Vilniaus dailės akademijos Kauno filialo studentas Sigitas Mickevičius. Jaunimas, tai aišku, dirbo organizacinį darbą ir fizinį darbą tenai šiaurė. Dabar klaidinga manyti, kad ekspedicija trūko tik tas 5 savaitės, kai mes buvom šiaurė. Tam, kad galėtume vykdyti savo tikslus, mums reikėjo ilgai ruoštis. Pasiruošimas trūko ne 20 savaičių. Pasiruošimo metu mums talkino labai labai daug Lietuvos organizacijų. Ir kaip aš po 28 metų po ekspedicijos parašiau pirmąjį straipsnį, kurį pavadinau Paminklus prie Leno statė visa lietuvių tauta. Na ir kaip sakoma, pasiruošimo laikotarpį reikėjo ir lėktuvo, kuris skraidintų, ir pamatų, ir paminklų projektų. Reikėjo daug galia ir maisto, ir spirito, ir dezinfekavimo priemonių, ir valčių variklių, ir įvairios kitos įrangos. Aišku, reikėjo ir gaminti titanines konstrukcijas. Mums buvo labai malonu, kad radijas ir televizija mums suteikė nemokamą eterį. Taip pat man asmeniškai buvo sudaryta galimybė skambinti visos Sovietų sąjungos teritoriją nemokamai visos tos ekspedicijos organizavimo laikotarpiu. Taip ir kai pasižiūrėjau čia nesenai, vis tik tai šituos paminklus iš Lietuvos žmonių matė, 25 žmonės matė šituos mūsų paminklus. Per visą laikotarpį nuo ekspedicijos pradžios iki šių dienų. Baigiamajame ekspedicijos etape mums talkino 6 Jakutijos organizacijos. Nes mums reikėjo ir statybinių medžiagų, cemento, kūro, taip pat reikėjo transporto priemonių, katerių, sraigtasparnių, baržų, valčių iš seniau likusių medinių, buldozerių, traktorių, kitų savivarčių ir taip toliau. Ir 28 metus apie nuveiktus Lenos deltoje darbus nebuvo jokios žinios, nei internete, niekur kitur jūs negalėjo atrasti, nei tremtinių prisiminimuose to nebuvo. Ir tik tai 2017 metais vasario mėnesį sužinojau, kad Vytenio Andriukaičio sūnus organizuoja grupę, būtent vykti į tuos rajonus ir jo mes paprašėme, kad jis patvarkytų pagrindinio paminklo pamatus. Jis tada vykdė projektą, kuris vadinasi Pereiti praeitį ir su juo gali susipažinti internete. Dabar supratė, kad susidomėjo kažkas jau mūsų darbais. Mes kreipėmės paramos į Kauno koleniją ir Kauno 9 fortą. Ekspedicijos dalyvių Staugaičio su
sudaryto plano pagrindo Kauno kolegija atkūrė Trofimovsko gyvenvietės trimatį vaizdą, taip pat atkūrė paminklų konstrukcijas. Nes visuose nuotraukose mes matome tik paminklo išorę, o kokios konstrukcijos buvo sudėtos viduje, kas yra žemėje, jau nematyti. Toliau, devintas fortas pernai pasisiūlė paruošti stendus, nuotraukas, kurios buvo rodomos daugelį Lietuvos vietų. Tais metais į Lenos deltą vyko 5 ekspedicijos. Pirmoji ekspedicija važiavo žiemą kovo mėnesį. Antroji ekspedicija, tai Lietuvos tremtinių draugijos, važiavo parvežti palaikų. Kitos 2 ekspedicijos važiavo prisiminti vaikystės metus Lenos deltoje. Na, mums teko važiuoti su konkrečiu tikslu, faktiškai pastatyti paminklus. Ir kad jie faktiškai neleistų išnykti pėdsakams tos žiaurios istorijos, kuri vyko prieš tada prieš tono 40 metų. Ir šiandien mūsų pastatyti paminklai matomi ir iš kosmoso. Palydovai juos fotografuoja, jų žymės yra. Taip pat nuotrauka pačio pagrindinio titarų paminklų yra Google žemėje, kurią irgi visi mato. Internete galima rasti ir daugiau vaizdų, kur keliautojai šiandieniniai yra prie paminklų, skaito užrašus ir tai pasirodo atmintyje išliks tai, ką mes padarėm. Dar kas įdomu, kad šalia mūsų paminklų Buikovskio gyvenvietė jakutai pastatė paminklą ir saviesiems tremtiniams ir kartu aptvėrė porelę abu paminklus ir mes matome iš kitų nuotraukų, kad jie ir valo mūsų paminklą ir vainiką yra uždėję tokiu būdu ten. Jie, kaip vėliau sakė, jie pasimokė iš mūsų gerų pavyzdžių ir irgi pagerbė savo tremtinius. Dabar trumpai galėčiau papasakoti, kaip gimė idėjas. Eurikos Masytės daina Laisvė, skambėjusi patriotinių dainų konkurse, laimėjo pirmą vietą tik tai kalinių balsais. Dar niekas nesivaizdavo, kas tai yra laisvė. Ir 89 metų vasario 16 dieną muzikiniame teatre Kaune vyko nepriklausomybės jubiliejaus minėjimas. Ta vakar grojo visai tokia klasikinė muzika, taip toliau, ir tik tai vidurnaktį, jau po 24 valandos, sąjūdžio dalyviai perskaitė politinio nepriklausomumo deklaraciją, kurią rytojos dieną jau pagarsino ir čia Vilniuje. Ir būtent tą patį vakarą Girstučio kultūros rūmuose vyko Lietuvos turistinių pirmenybių uždarimų vakaras. Ir aš susitikau su Donatu Savienu, tai yra vadovo tos grupės, kurie pirmieji išvyko į tą rajoną ir slydėmis apčiūžė visas tas tremties vietas. Ir mes sutarėme rengti 2 ekspedicijas. Mes paprašėme, kad jis surinktų kiek galima daugiau duomenų apie tuos kraštus, nes informacijos apie tuos kraštus mes neturėjome, pakankamai neturėjome. Na, o tada vasarą jau mes vyksime su savo tikslais statyti paminklų. Na ir mes jau iš karto buvom įsipareigoję pastatyti 4 paminklus. Pagrindinį paminklą titavų saloje, kur Google žemėje tas paminklas yra pavadintas net memorialu žuvusiems lietuvių ir suomių tremtiniams. Na ir kitus 3 paminklus statėme kitose 3 vietose. Trofimovske, kur gyvenvietės nebėra, bet kažkur netoliese jį buvo. Taip pat Buikovske, tai gyvenvietėje pačioje, ir Mostakė, kur ir kapinių likučiai.
Taip. Na ir statyti antkapius kapinėse nebuvo draudžiama. Galima buvo važiuoti ir savo kapą atnaujinti, tačiau statyti paminklus gyvenvietėje, statyti paminklus ten, kur nebėra kapinių, nebuvo leidžiama. Reikėjo gauti vietinius valdžios leidimus. Tie leidimai buvo ir buvo gauti. Nu, pabaigai norėčiau paminėti kokius įdomesnius įvykius, kurie vyko ekspedicijos metu ir ruošiantis jie. Na, pirma, labai man įspūdį padarė susitikimas su Tiksio trečios vidurinės mokyklos direktorė Vida Valungevičiūtė. Dabartinė, tuometinė pavardė jos buvo Švirkova. Ji labai nustebo, kad aš prakalbau lietuviškai ir ji mane pakvietė dalyvauti paskutinio skambučio šventėje. Be abejo, buvo labai malonu sėdėti scenoje, stebėti, kaip to Blūno rajono vaikai gauna atestatus. Ir Vida Valungevičiūtė irgi mane pristatė. Mes, aišku, kalbėjomės rusiškai, į lietuvių kalbos neprisimenu. Tai buvo gegužės pabaigoje, kai aš buvau tame rajone sudarinėti sutartis visas, kurių reikės statybos metu ir gauti leidimus. Na, antras toks įspūdingas įvykis, kuris mums tikrai buvo gana įtemptas, kai mes pamatėm, kad mes perkrausim lėktuvą ir iš Vilniaus oro uosto lėktuvas vos pakilo. Net lakūnai sakė, jums būtų geriau buvę paprašyti, kad mes iš Kauno oro uosto jūs gabentumėm, nes Vilniaus takas yra trumpas. Na ir lakūnų visą įgulą mus pasveikino lėktuve ir galima bus kaip nors pateikti jums ir to sveikinimo tekstą. Toliau, Titaną nutarėm vyrinti Lietuvoje, ne ten, todėl kad Titanas lydosi prie 1500 laipsnių, Titanas dega vyrinimo metu, visą laiką reikia inertinės dujas nukreipti, kad liepsna užgesintų, kad nepreiktų deguonis iki jo. Todėl tie darbai buvo labai labai sudėtingi ir jiems talkino ne tik Lietuvos įmonės vyrinimo metu, bet ir Ukraina ir kitos organizacijos. Toliau, ten Lenos deltoje oras šaltas ir pamatus dėjom į amžiną įšalą. Tai tame įšalė betonas šala, o nestinksta. Teko dėti daug druskos, teko dėti specialius audinius į kraštus duobių. Teko rastus dėti dugne, kad iš dugno einantis šaltis nesušaldytų betoną. Na ir toliau mūrijant akmenis, betonas lėtai labai stingdavo, akmenis lingdavo. Tai paminklo statymo trukmė, vieno paminklo apie 12 dienų mes negalėjom padaryti to greičiau. Vaikoskė turėjom problemą dėl Lietuvos vėliavos ir himno. Visur gyvenvietėje, toj Vaikoskė, visur buvo matyti herbai sovietiniai, vėliavos sovietinės. Ir jiems iškylo klausimas, su kokiom vėliavom mes vaikštom. Jiems pasakė tiesiai išviesiai, kad tai yra buržuazinės Lietuvos vėliava ir jūs turite palikti tiksi. Aš paprašiau jo, kad jie susisiektų su liaudies ūkio pasiekimų paroda Maskvoje ir išsiaiškintų, kokia tuo metu yra vėliava. Taip pat išsiaiškintų tos himnas, nes mes tautinį giesmę irgi dainuojame. Tai tol, kol jie aiškinosi, darbus neleido vykdyti ir teko laukti. Toliau, Mostachė ir Bykovskė buvo problema su geriamu vandeniu. Mostachas apsuptas jūra, teko sraigtasparniu gabenti geriamą vandenį. Bykovskė baisinė švara. Ten vandenį veža iš Lenos, Lena nuo Bykovsko tolokai, bent 100 km. Ir ten sanitarinė būklė vandens buvo tragiška. Vietiniai pripratė, bet mums teko dezinfekuoti visą geriamą vandenį. Toliau turėjom bėdų, kai išvažiavusi iš Titarų į Trofimovską mūsų grupelė neatsiliepė kelias dienas. Bet jie išplaukė prieš pat didžiulį audrą. Mes pamanėm, kad jiem gali įvykti nelaimė.
teko įtikinti žvejus, kad jie duotų mums katerį su kapitonu, aišku. Teko plaukti, juos surasti, bet buvo numatyta, kad jie po 3 dienų grįž atgal ir paims visas tas metalo konstrukcijas. Tačiau jie grįž negalėjo, buvo audra. Nuvažiavę pamatė, kad jie neturi maisto jau pasibaigęs, o mes nežinodami irgi jom nenuvežėm. Na tai jie šiek tiek pramito žuvimis tas 10 dienų, kol pastatėme paminklą. Be aišku, plaukiant audringą protaką, aišku, ten buvo ir traumų ir visų kito. Buvo gana pavojinga gabenti akmenys per Lenos protaką. Akmenys gabenom paprastą medinę valtimį, o akmenų svoris kelias tonus, plus didelis bangos. Na ir dėl akmenų, jeigu prisiminti, tai akmenų niekur nebuvo statybų vietose. Kai kur akmenys vežė sraigtasparniais iš kalnų ir kai kur baržomis, kai kur žvejybinius kateriais. Daug kur rizikavome, aišku, ir dalyvių darbų sauga. Kai kur sraigtasparnio pilotai reikalavo statyti nusileidimo aikšteles. Mes sutikome pakrauti ir iškrauti sraigtasparnius jiems, nenusileidus ant žemės, tiesiog įkabantį lėktuvą, kuris buvo blaškomas vėjų. Daug kartų teko Lenos protekose perkrauti krovinį ir esant dideliam bangavimui iš valčių į katerius ir atgal. Na, bet didelių traumų nevyko, tokių nelaimų nevyko, visi laimingai grįžome į Lietuvą. Bykovske vėl problemas su skrydžiu buvo. Mes įsikvietėme sraigtasparnį, kad mus apskraidintų per visas tas vietas, kur mes pastatėm paminklus. Sulipome visi, sraigtasparnis atskrydėsi. Nuo aikštelės nebepakylo, teko palengvinti 40 kg, jis pakylo. Sraigtasparnis kelia 8 tonas, bet pasirodo tiek. Kokie 20 kg buvo virš galimybių. Toliau, aišku, problema buvo dėl dezinfekavimo. Tremtiniai, 42 metų žiemą, 3, sirgo vidurių šiltinė ir kitomis lygomis. Tai mes turėjo dezinfekuoti viską. Ir daiktus, ir rūbus, ir įrankius, ir transportą, kuriuo vežėme palaikus į kitą svietą. Tai galėčiau tiek apie tai trumpai pasakyti. Aš žinau, aš dar norėčiau, kad kadangi vis tiek mes išleisim prieš birželio 14, kažkokį, nu, tai yra gedulo ir vilties diena, kažkokį žodį, kaip pasveikinimą ar kaip priminimą šitos dienos. Kaip čia galima tą dalyką suorganizuoti protingai ir gerai? Štai. Tai yra mano gimtadienis, mylėjai. Tai ir pradėkite nuo to. Ką jums reiškia šita diena? Matot, aš tremtyje tiesiog nebuvo. Buvo mano giminės. Taip. Tačiau ir nežinojau apie tremtis. Ir niekas nepasakojo. Net šeimose nekalbėjau apie tai. Ir man šita diena tikrai žemi tuo, kad vis tik mes prisimename tą žiaurų laiką ir su malonumu prisimenam tai, kad mes nepamiršom tų ten žuvusių ir mes jiems pastatėm paminklus. Įdomi detalė, kai tenka pasakoti mokyklose, parodose, lietuviai mažai klausė. Jie neturi klausimo atitremti. O mane klausinėja su rusiško akcentu mokiniai. Jie visai nežino, kas dėjosi tuo metu Lietuvoje ir Rusijoje. Mes per mažai aiškinam vaikams, mokiniams. Kai mano anūkė lietuvė, Klaipėdoje, mokėsi 8 klasėje, ir vietoj pamokos apie tremtį, jos nuvedė į
filmą Tarp pilkų debesų. Ir aš paklausiu, ar buvo įdomu. Sakė, mes nieko nesuprato, mes žaidėme telefonais. Kai aš paklausiau savo anuko, kuris Amerikoje gyveno, ir dukters, kuri ten kartu gyveno, kad jį išverstų ir papasakotų anukui, ką mes darėme tada. Dukra sako, jiems yra privaloma skaityti Tarp pilkų debesų tą knygą. Tai buvo gruodžio mėnesį, jie praėjo šitą knygą. Ir sausio mėnesį video konferencijos metu tiesiogiai bendravo su Rūta Šepetys. Tokių kontrastų aš nesitikėjau.